just to be with you. Kompanija Colors of Bubbles ką tik atliko savo kūrinį ir su jais ir sveikinusi. Sveiki. Sveiki. Labas. Beje, kuogi kūrinys vardu? Kūrinys vadinasi Phoenix. Tai yra mūsų naujausias singlas, kurį planuojame išleisti jau šį mėnesį. Oho, labai įdomu. Na, apie tai pakalbėsime šiek tiek vėliau, taigi pristatau, jog šiandieną kalbame su grupės nariais Julmi, Tomu ir Pauliom. Ir esate, manau, ne visi šį kartelį dar. Taip? Taip, trūksta mūsų klavišisto Mindaugo. Ir būgnininko Simo. Taip. Aha, supratau. Pakalbėkime apie pradžių pradžią, kaipgi ir kada susikūrė jūsų grupė. Na, tai buvo gal 2005 metai, kada Šiauliuose vyko begalės tokių roko pakraipos šitos muzikos renginių, kada vykdavo iš užsienio atlikėjų daug, dabar iš kaimininių šalių. Gal tai vykdavo kiek anksčiau truputį? Jo, tai pati pradžia buvo kiek anksčiau, bet kada mes pradėjom vaikščioti į tokius renginius, žiūrėti ir kažkaip tas pavydas pats atsirado būtent šitoms grupėms, jų atliekamai muzikai ir, nu, žinojom, kad mes irgi galim kažką tai padaryti. Ir šitą ir pradėjom. Jo, sugalvojom susibėgti, pradžiai mes su Tomu pradėjom, po to Juliu pastebėjom, pakvietėm ir taip po biškiuką susirinkom ir pradėjom groti. Kodėl būtent pasivadinote taip? Kągi, na, jūsų pavadinimas turėtų reikšti visiems, kągi jis turėtų simbolizuoti. Kodėl būtent Colors of Bubbles? Jis iš esmės nieko nesimbolizuoja, tiesiog gražus žodžių derinys. Jo, ir čia sugalvojo toksai Šiaulių Brainers grupės gitaristas Jonas Šablickas. Tai puiki frazė, graži frazė ir tiek. Ir kamgi yra skirta jūsų muzika? Na, mūsų muzika
iš esmės yra skirta galbūt visgi jaunimui labiau, bet klausos ir mūsų tėvai jos, dėl to džiaugiamės ir jie džiaugiasi turbūt dėl to. Bet iš esmės visiems. Ja, tai žmonės, tai nėra abejingi roko muzikai, country muzikai. Jo. Mhm. Ir koks būtent jūsų muzikos žanras? Kaip galėtumėt jį įsprausti į rėmus? Ar apskritai būtų galima įsprausti į rėmus? Anksčiau grojom tokį indie roko britpopo mišinį su country prieskoniu. Dabar nauja kūryba linksta link kažko kito, ko negalim įsprausti į rėmus. Dar galutinio varianto nėra taip, kaip ir neaišku. Vis dar brėstam, galbūt šitai būtų. Ar šiaip labai sunku apibrėžti iš tikrųjų, nes turim ir ganėtinai skirtingų dainų. Dėl bendrai pasakyti, taip ir ganėtinai sunku iš. Ankstesnė kūryba tikrai buvo Britpop, rock, indie mišinys. Uh-huh. Ir kasgi padarė įtaką, galbūt kažkoks muzikantas ar kažkokia grupė jūsų dabartiniai kūrybai, jūsų dabartiniam stiliui? Čia kiekvienam skirtingai turbūt, bet pagrindė tos anglų indie grupės. Na, būtent kokios pagrindinės, tarkim, kiekvienam? Nu, Juliau, kokia tau? Nu, man pavyzdžiui, tarkim, amerikiečiai Strokes, Kings of Leon, dar seniau galbūt australai, Wolfmother, Jet, jo. O anglai, tai Baby Shambles, Doherty's ir panašiai. Aišku. Ir apie ką jūsų atliekamos dainos? Turite kažkokią tai tam tikrą tematiką? Ar viskas liejasi laisvai? Mes iš esmės manau, kad niekad nebandom sugalvoti kažko, kas per prievartą, tarkim. Tiesiog viskas plaukia pasroviui ir iš kasdienybės tiesiog. Mhm. Tai tiesiog būnant, ar kuriant tiesiog dainas toptelį ir galva štai mintis, dabar pradėsiu rašyti. Būtent lygiai šitai. Ir viskas plaukia pasroviui. Teisingai. Ar pats ir kuri dainas, taip? Jo, iš esmės galbūt pradedu kurti dainą, bet žinoma, vienas laukia ne karys, tai visada vat, bičiuliai pasako pastabas ir prideda, ko trūksta. Jo, Julius atsineša dainos tokį užuomazgą ir tada mes visi susirinkę studijai lipdom tą galutinį variantą, kaip turėtų. Jo. Ir galiausiai dažniausiai gaunas taip, kad tas pirminis variantas gaunasi labai jau toli nuo to galutinio būtent. Dažniausiai iš tikrųjų. Jo, dažniausiai taip. Mhm. Ir kasgi suteikia įkvėpimą? Ar gražios moteris, nuogos moteris, gamta, pasaulis, dievas ar panašus dalykai? Aišku, moteris pirmiausia. Nuogas ypatingai. Ir taip pat, kągi veikiate gyvenime po visų koncertų ar tiesiog negrodami laisvą laiko? Tai mes iš esmės visi kaip ir po truputį darbuojamės, o dabar mokslus pasibaigiam. Šiais metais visi baigiam mokslus. Praktiškai, Simas vat, dar tebesimoka paskutiniuose kursuose, bet iš esmės jau visi pradėjom, kaip sakoma, šitą gyvenimą. Ir bandom įsilieti į gyvenimą kažkokiu būdu. Aišku. Na ką, dėkui jums ir mes vėlgi mūsų pokalbį pratęsime po keletos muzikinių kūrinių, o dabar būtent jūsų kompanijos Colors of Bubbles atliekamas kūrinys Phonics. Taip, jeigu neklystu.